Labą dieną. Sveiki. Taip, galėčiau padėti? Taip, keičiame interjerą ir man reiktų šviesių klasikinio stiliaus užuolaidų, nes užuolaidos turi būti mums kaip tiesiog šviesus, lengvas fonas. O čia į kokį kambarį? Į svetainę. Tai aš jas stumdau rankomis, bet sakau, kad labai patogu, ypatingai patogu širmas valdyti distanciniu būdu, nes galima ir reguliuoti ir atstumą, ir proporcijas. Jeigu, tarkim, padarytas toksai, kaip ir vadinkim, menas, tai vis tiek iš tolo geriau žiūrėti, kaip jį geriau įrėminti į kitas detalės. Tai tada aš žinau, ką jums galėčiau pasiūlyti. Žinot, va štai čia yra toksai vienspalvis, jisai šiek tiek persišviečia, bet gal per tankus? Gal per tankus, ar ne? Lengvesnį. Tai gal lengvesnį kažką. Štai čia lengvesnis yra. Žinokit, šitas tai labai nuostabus. Žiūrėkit, jisai visiškai persišviečia, praleis pilnai dienos šviesą, o uždegus šviestuvus nesimatys nuo gatvės, kas vyksta svetainėje, jeigu aišku tai aktualu. Tai gal tuomet šitas? Gerai. Kaip gražus audinys galim jį. Kalėdų laukimo laikotarpiu Statybų TV daro stebuklus. Būsto šeimininkams sugalvojome padaryti staigmeną. Iš čia esančių ypatingų ir gražių interjero detalių sukursime jų svetainėje kalėdinę nuotaiką. Tikiuosi, mūsų gerus darbus pastebės ir Kalėdų senelis. Sveiki, Elžbieta. Tai galbūt iškart praeikime į mūsų ekspozicijų salę. Šis provansiško stiliaus stalas buvo papuoštas natūraliomis priemonėmis. Kaip matote, viskas yra labai paprasta, stilinga ir skanu. Buvo pasirinkti kankorėžiai, samanos, pušies šakelė ir manyčiau, kad to ir užtenka, kad būtų sukurta pakili kalėdų dvasia. Ant stalo aš pamačiau labai gražias dėžutes ir norėčiau sužinoti, kam jos yra naudojamos. Iš tikrųjų, tai sakyčiau, kad čia yra netgi pagrindinis stalo akcentas. Tai yra ne tik puikiai idėja, būtent dekoro detalė, tačiau taip pat ir subtili dovanėlė kiekvienam svečiui.